Sveiki visi, nusprendžiau ir aš padėti Ukrainai, nors ir nuotoliu, bet daug maščiau, kaip tai galima padaryti. Ir vienas iš būdų tiesiog skleisti informaciją, kuri yra teisinga, dalintis ją su visais. Ir ta informacija, kurią aš radau, jinai anglų kalba. Pagalvojau, tikrai galbūt dar ne visi mes kalbam angliškai. Šis video turėtų atsakyti į tokius klausimus, kaip ko konkrečiai Putinas siekia užimdamas Ukrainą, ko galbūt mūsų laukia, jeigu mes nesipriešinsime, kokie tolimesni jo veiksmai galėtų būti. Tai va, tikiuosi šitas video naudingas ir įdomus. Tai ką, daug nekalbėjęs, tiesiai prie video. Vasario 24 dieną oficialiai buvo duotas įsakymas įsiveržti į Ukrainos teritoriją. Iškart po to prasidėjo išpuoliai, kaip matom video, sprogimai. Ir prieš prasidedant visai šitai nesąmoniai buvo sukaupta 200 000 kareivių palei Ukrainos pasienį. Tai buvo karo lauko ligoninės, kareiviai Rusijoje ir Baltarusijoje. Palyginimui, tai yra beveik atitikmuo Ukrainos kariuomeniai 200 000. Tiek tikrai turėtų užtekti užimti, bent jau taip manė. Ir pagrinde fokusas yra ties dviem regionais, kuriuos pripažįsta nepriklausomais - Luhanskas ir Doneckas. Jisai juos teigia, kad nori išvaduoti nuo Ukrainos. Tai va ir klausimas, ką šitas konfliktas gali išprovokuoti, ar tai neprives prie trečio pasaulinio. Ir klausimas, ką konkrečiai nori tuom pasiekti, kokie jo tikslai. Tai va ir pabandysim pasigilinti. Konkretaus atsakymo neturim, bet pabandom pažiūrėti, kaip čia viskas vyksta. Tai vat maždaug prieš 30 metų viskas prasidėjo. Sakykime, didžioji ta problema ar lūžis įvyko, kai 91-aisiais sugriuvo Sovietų sąjunga. Prieš tai Rusija buvo didelė ir visi ją vadino kaip Rusijos imperija, tiesiog galingiausia valstybė pasaulyje, bent jau jie taip įsivaizdavo ir jiems gal tokia nostalgija vis dar iki šių dienų likus, dėl to jie čia galbūt linkę susigrąžinti savo žemės, pavadinkim taip. Ir galbūt dar daugelis gyventojų Rusijoje tiesiog prisimena kaip gerus senus laikus ir tiesiog toks kaip ir pasididžiavimo simbolis. Tai va, vėlyvais 91-aisiais sugriuvo visa imperija, sąjunga. Ir paliko 15 nepriklausomų valstybių. Jos atsiskyrė. Ir Rusija vos ne pusę populiacijos prarado. Ir taip sako, kad ekonomika tokio dydžio kaip Ispanijos. Ir Lietuva šiame video, žodžiu, buvo jinai okupuota, taip pat kaip ir Estija. Per šaltąjį karą buvo du alijansai. Tai vat NATO ir Varšuvos paktas rytuose. Kitaip sakant, vakarai prieš rytus. Tai vat ir matom žemėlapius pasisuka ir matoma kryptis, kurią Rusija planavo plėstis. Ir vat labai svarbu Uralo kalnai, kurie kaip ir atskiria tuos regionus, tiesiog strategiškai svarbi pasidalinimo riba. Jo, ir čia mini, kad į gilumą Rusijos yra išplatėjimas ir jisai smaigalys tiesiog į Europą. Tiesiog tokia kaip prieiga. Ir, žodžiu, kuo labiau atgal į Uralo kalnus, tuo saugiau. Ten dabar berods ir Putinas bunkerį slepiasi, bent jau tokie gandai gilumoje, žodžiu, kur pavojaus negresia. Tai vat,
praktiškai nuo šaltojo karo laikų, nuo Uralo kalnų iki pat Vokietijos. Ir visada buvo gal tokia užgaida į vakarus plėstis. Tai praktiškai nuo šaltojo karo laikų, nuo Uralo kalnų iki pat Vokietijos. Ir matom tuometinės pavojaus zonas, kuriuose NATO galėjo teoriškai atimti. Tai buvo pozicijos, kurias buvo lengva apginti, nes tokios invazijos gana sunkios ir kadangi Rusija buvo praktiškai prie pat Vokietijos prieigą turėjo, tai galėjo apsiginti. Bet 30 metų praėjus, nuo 91, kitaip sakant, nuo Sovietų Sąjungos sugriuvimo, jau žemių turi mažiau. Šalys Lenkija, Rumunija, Bulgarija, Lietuva, Latvija, Estija, taip toliau, patapo NATO dalimi ir sumažino teritoriją. Ir matom tą raudoną taškiuką, ten Kaliningradas, Rusijos teritorija. Na ir aišku, visiems įdomu, kas yra ta baltoji zona šalia Rusijos teritorijos. Tai ir tai būtent ir yra Baltarusija su Ukraina. Baltarusija jau pasiėmė, o Ukraina šiuo metu puola. Jos tokios kaip ir neutralios šalys, kurios nepriklauso NATO blokui. Ir būtent Suvalkų tarpas, Suvalkų kelias, kuris palei Lietuvos pasienį eina, yra labai svarbi teritorija. Ir paminėjom tai, kad buvo sukurtas alijansas tarp Baltarusijos, Rusijos ir Armėnijos, kuris, kaip suprantam, tiesiog Rusijos strategija pasiimti šitas šalis. Na, ir ta skiriamoji dalis yra šiuo metu Ukraina, nes su Baltarusija jau problemų nėra. Ir Baltarusija į Karpatų kalnus atveria galimybės, kurie galėtų kaip ir būti skiriamoji riba. Na, ir strategiškai labai svarbi vieta, čia iš tikrųjų liečia Lietuvą, nes galima atkirsti Lietuvą, Latviją ir Estiją nuo likusios NATO dalies. Geografiškai labai svarbi vieta, nes, kaip žinom, šios šalys mažesnės ir apsiginti jam pačiom būtų labai sunku. Ir matom, kad geografiškai svarbus objektai, tokie kaip kalnai, Karpatai, Uralo kalnai, jie yra tokie kaip ir gynybos linijos, pavadinkim taip. Ir iš Kaspijos jūros tiesiog keliauja degalai, žodžiu, žaliava, naftos žaliava. Ir Baltarusija jau žinom visi, kad tai yra Maskvos tiesiog kažkokia sąjungininkė pridedamoji dalis. Tai ir ta Ukraina lieka tokia neaiški šalis. Jinai neutralioji šalis, kurią tiesiog užuodė, kad reikia pasimti, nes ateityje gali tapti NATO dalimi ir tai nenauda Rusijai. Todėl staigiai reagavo, kad pasimti Ukrainą į savo alijansą, pavadinkim taip, į savo atkovoti teritoriją. Ir Rusija energijos tiekimu pasižymi naftos žaliava ir gamtinės dujos. Jinai super tiekėja, pavadinkim taip, viena iš didžiausių, būtent Europai. Didžiausia eksportuotoja po Saudi Arabijos. Taip pat turi didelius resursus natūralių dujų, gamtinių dujų. Ir būtent šitie dalykai, žaliava ir gamtinės
Dujos yra esminė dalis Rusijos. 50% viso Rusijos pelno. BVP. Žodžiu, milžiniški pinigai ir jeigu ne šitie resursai, Rusija nebūtų Rusija, nes tai finansuoja armiją ir plėtimąsi valstybės. Russia is therefore effectively a petrostate, just like Saudi Arabia or Iran, and is the only petrostate located in Europe, at least for now. For you see, despite these massive geological blessings, they also come with a number of geographical catches from Moscow's perspective. Viena Europoje tokia šalis, nes, Rusija vis dar skaitosi Europą, pagal Europos žemyną, ne Europos Sąjungos dalis, bet Europą. Ir jinai tiekia žaliavas Europoje ir didžioji dalis keliauja į Europą, kaip matom. 35% visos Europos Sąjungos dujų tiekimo yra iš Rusijos. Didžioji dalis į Vokietiją. Pusė iš Vokietijos importuojamų dujų yra iš Vokietijos. Tai kaip matom, keliauja pinigai į Rusiją, o Rusija siunčia žaliavas. Ir jei ne šitos gamtinės dujos, Europos šaltų žiemos metu, nes būtent gamtinės dujos yra ta medžiaga, kuri apšildomi namai. Ir atkirsti tokius tiekimus į Europą yra tiesiog tragedija, nes Ukraina galėtų perimti kažkokią dalį šito viso kanalo tiekimo. Tai iš Sibiro tiekdavo visas šitas žaliavas, bet po Sovietų Sąjungos sugriuvimo tapo Ukraina nepriklausoma valstybė. Ir Rusijai teko mokėti daug pinigų, kad per Ukrainos teritoriją galėtų tiekti tokias žaliavas, gamtinės dujas. Tai Rusija moka milžiniškus pinigus, kad galėtų per Ukrainos teritoriją tiekti gamtinės dujas į Europą. Ir būtent per Ukrainą dar iki šių dienų keliauja. Tai dabar matom, kad galbūt Ukraina brangiai kainuoja Rusijai. Ir yra kitų kanalų, Nord Stream, kitas Jamalo kanalas per Baltarusiją ir per Juodąją jūrą. 2012 prasidėjo invazija į Krymą Juodoje jūroje. 2 trilijonai kubinių metrų natūralių gamtinių dujų ir susikoncentravę ties Krymo pusiasaliu. Dabar jau pradedam suprasti, dėl ko į tą Krymą buvo, dėl ko jį užėmė. Tai Doneckas yra strateginės vietos, kur irgi dujų tiekimas vyksta, jeigu gerai supratau. Ir Ukraina turi didelius resursus natūralių dujų, gamtinių dujų, 14 Europoje ar pasaulyje. Ir čia Ukrainos įranga prieš užimant Krymą. Ir sudarė sutartis su Shellu ir kitom kompanijom iš vakarų. Ir jau buvo Ukraina pradėjo stipriai augti, eksportuodama šituos resursus. Ir Ukraina jau beveik tapo tiesiog tiekėja, kurie atkirsdavo Rusiją nuo šitų tiekimų. Ir praktiškai Ukraina labai stipriai atėjo prie įžengimo į Europos Sąjungą ir į NATO. Ir video autorius sako, tai tikriausiai ir buvo priežastis, dėl ko viskas čia dabar prasidėjo. 2014 vasarėje prasidėjo puolimas
Žodžiu, nesklandumai vyko ir staiga pasinaudojo Rusija, kad užimtų Krymą. Žodžiu, išnaudojo gerą laiką ir pasiėmė Krymą savo ir dabar 2/3 jūros linijos vandenų patapo Rusijos. And most critically, an estimated 80% of Ukraine's potential offshore oil and gas Ir reserves. eliminavo 80% resursų. Ir netgi ta įranga, kuri kasė dujas gamtinės ir naftą, buvo perimta. Ir tai pristabdė Ukrainos tiesiog į valstybės neplėtimąsi, bet stiprėjimą ir augimą ekonomiką. Ir būtent šitie regionai, kuriuos norit kovoti, jie turi daugiausiai naftos žaliavos. Luhanskas ir Donetskas. Ir būtent nori šitos regionus savo pasiimti Rusiją. Ir jeigu paima šitos regionus, Ukraina iš vis praktiškai neturi jokių žaliavų. Ir Putinas atseit teigė, kad tai neišvengiama, jog reikia išvaduoti tiesiog Ukrainą nuo Europos. Bet realybė, kaip matom, viskas yra dėl žaliavų. Kitaip sakant, kelia grėsmę oligarchams ir Putinui ir tiesiog reikėjo pasiimti ją čia ir dabar. Under Putin, Russia can't ever give Crimea back to Ukraine because it would surrender the entire exclusive economic zone and all of the gas resources within it back, along with the strategic port city of Sevastopol. Ir būtent šitas miestas žemėlapyje, jisai yra strateginė vieta, iš kurios galima siųsti laivus, arba karinius, arba tiesiog prekybinius, tai prieiga prie pasaulio, pavadinkim tai. Ir labai svarbi šitą vietą, negali jos dabar prarasti. Autorius video sako, kad tai beveik sala, nors ir pusiasalis, bet labai siaura prieiga. Ir mažai gėlo vandens. Ir prieš visą invaziją į Krymo pusiasalį 85% vandens keliavo iš pagrindinių Ukrainos žemių. Iš Dniepro upės. Bet po 2014 invazijos Ukraina nusprendė atkirsti šitą vandens tiekimą. Žodžiu, užblokavo cemento vandens tiekimą ir Krymas liko be vandens. Ir labai stiprus vandens nepriteklius, matom nuotraukas, kad išdžiūvo žemė ir būtent vieni paskutinių metų buvo patys sausiausi visoje istorijoje. Tai dar viena priežastis, dėl ko Rusijai reikia Ukrainos regionų, kad Krymo pusiasalis galėtų klestėti. Vandens rezervuaras šiandienai Kryme mažiau nei 7% likutis. 4 milijardų vertės tiltas buvo pastatytas, kad sujungtų su pagrindiniu Rusijos žemynu, bet panašu, kad nelabai pasiteisino arba nepakanka. Milijardus išleidžia, kad palaikytų Krymo pusiasalį gyvą. Pagrinde vien dėl to, kad jis atskira dalis nuo Ukrainos. Ukraine is obviously not in any kind of mood to open it back up again. As a result, the current crisis in Ukraine can also be seen through the lens of climate and water conflict. And it's one of the biggest Ir Zelenskis suinteresuotas ateityje susigrąžinti Krymo pusiasalį. Jau nekartą yra taip pasakęs viešai. Bet pasipriešinti Rusijos armijai patys žinom, kad būtų buvę tiesiog neįmanoma, nes viena didžiausių armijų pasaulyje. Tai buvo tiesiog neįtikėtina, kad tiesiog Ukraina pati pasiimtų Krymą atgal. Bet jeigu
įstotų į NATO. NATO yra pasiruošusi, NATO alijansas yra pasiruošęs ginti kiekvieną nukentėjusią šalį. Tai jeigu Ukraina būtų NATO dalis ir būtų užpulta, NATO būtų visos kitos likusios šalys įsipareigoję ginti Ukrainą. Nu ir aišku, Putinas to baiminasi, kad NATO sugalvotų pasimti Krymo pusiasalį atgal savo. Ir tik NATO yra pajėgus tą padaryti. Ir Rusija mini, kad nuo 91, nuo Sovietų Sąjungos suirimo, Rusijos populiacija krenta žemyn, ekonomika traukiasi, vyrų kiekis mažėja, dar kitaip sakant, kareivių, kurie galėtų kovoti, irgi kiekis mažėja. Ir vat korona labai daug išžudė žmonių irgi, prisidėjo prie šito reikalo. Ir yra didžiausias nuosmukis žmonių kiekių visoje istorijoje. Blogiau negu 99-aisiais. Ir jeigu tai paskaičiavus, kad karių, galimų karių amžius, galimų karių kiekis mažėja ir mažėja metai iš metų. Ir tai reiškia, kad armija traukėsi irgi. Ir praktiškai ateityje užpulti Ukrainą bus tik sunkiau. Todėl reikia imtis veiksmo dabar. Ir tikriausiai tai ir išprovokavo šitos įvykius. Ir iki šiol Rusijos dėka kabutėse Ukraina nėra NATO dalis. Ir pastoviai vyksta grasinimai prieš Ukrainą, kad atbaidyti vakarų investuotojus. Nes Ukrainai tenka daugiau investuoti pinigų į savo armiją, atimant pinigus iš ekonomikos sektoriaus. Nors galėtų tuo tarpu vykdyti savo natūralių dujų gamtinių tiekimą Europai. Ever since 2014, that has greatly depleted the Ukrainian government's time. 2014 labai stipriai išsunkė Ukrainos visas įstaigas kaip policija, kariuomenė. Ir vat būtent Rusija do Luhanske ir Donetske siekia apginti žmonės, nes atseit nuo 2014 14 tūkstančių žmonių mirė. Prieš kelias dienas Rusija nusprendė oficialiai pripažinti šituos du regionus kaip atskiras valstybės. Ir tikriausiai ateityje planuoja jūs prisijungti. Ir vat matom invazijos vienas iš scenarijų – pasimti rytinę Ukrainos dalį. Ir vat būtų labai palanku pasimti vandens tiekimą ir visą rytinę pusę. Ir vat kelios fazės. Pirma fazė žalios rodiklis, antra fazė mėlynas ir trečia fazė violetinės. Ir alternatively, he may also be planning a southern takeover of Ukraine, which would simultaneously bring Donetsk and Luhansk into Russia, link up Crimea with the Dnieper River and the canal, block off Ukraine from the rest of the Black Sea, and transform the country into a landlocked state. Žodžiu, atblokuoti šitą Ukrainos dalį nuo likusios Ukrainos. Toks būtų jo tikslas, autorius mano. Galėtų būti irgi planas, kad norėtų pasimti visą Ukrainą ir gautų prieigą prie savo gynybinės zonas išplėstų iki Karpatų kalnų ir paliktų Europą už
kitoje pusėje kalnų. Tai tokia kaip ir gynybinė linija. And that Belarus will never become an indefensible salient. From there, Russian provocations Ir Moldova būtų kita šalis, kuri buvo Sovietų sąjungoje ir jinai nėra NATO dalis. Ir ją pasimti būtų tiesiog vieni juokai. Netgi būtų gal taikiai paimta, nes daug yra palaikančių Rusiją. will eventually get around to recognizing as well. Transnistria. It's all a part of Putin's repeatedly stated goal of bringing back the old Soviet and Russian empire for the 21st century. Now that Putin has chosen to invade, it's not entirely clear what's happening as the facts on the ground are rapidly developing. But what is clear are Putin's demands. He has demanded that the West agree to Putinas reikalauja iš Europos one, that Ukraine tris never be sąlygas. allowed to join the Pirma, NATO alliance. Ukraina niekada neprisijungtų prie NATO. And the United States withdraw Antra sąlyga, all their armed forces NATO from atsitrauktų iki Europe, Vokietijos ir nepriartėtų prie sienų. boundaries of NATO ending in Germany, effectively abandoning Poland, the Baltic Paliktų states, and Baltijos Russia valstybės, for Lenkiją Europe. ir kitas valstybės be karių. NATO and America agree to freeze Ir the kad NATO Amerika alliance ir NATO as is daugiau and neplėstų rule out NATO. any Toks ir liktų visam laikui. future of new members. And that the alliance will Čia buvo not paskutinė jo hold any sąlyga. military drills in Ukraine, Eastern Europe, or in the Caucasus without prior Russian consent. The West and NATO NATO, aišku, neapsikvailins ir neprims tokių sąlygų. any of these terms, and Putin must know this. But through the lenses of geographic security, the economics of oil and gas, the changing Na, va, ir climate, visas the šitos sąlygos, shortage kaip of Rusijos water, krizė, vandens nebuvimas Kryme, Russia's sensitive naftos ir internal gamtinių dujų tiekimas crisis, it's clear to išprovokavo see visus what šitos įvykius. Russia's primary concerns are with Ukraine, and only time will tell how Russia and Vladimir Putin act upon those concerns. But by analyzing how Putin has acted before during times of crisis, we can likely figure out how he'll act again in the future. The recognition of both Donetsk and Luhansk as independent countries and the deployment of Russian troops into both before launching the full-scale invasion across the entire country next. Ir tikriausiai neišvengiamai Rusija įvestų karius į Luhanską ir Donetską ir tada galėtų plėsti savo teritorijas. 14 metų atgal lygiai tą patį padarė Gruzinijoje. Ir lygiai taip pat padarė ir 21 amžiaus pirmas karas. Bet buvo gerai užmaskuotas. Ir pasiėmė va, tuos du regionus, matom žemėlapyje. Iš šitų dviejų regionų pradėjo atakuoti visą Gruzinijos teritoriją. Ir per 12 dienų pasiėmė visą šalį. Ir Gruzija tapo nuginkluota valstybė. Išgabeno daug žmonių iš ten. Ir būtent Gruzinija neprisijungė prie NATO. Ir vat, Irakas ir Afganistanas tuo metu buvo pagrindinės temos, nes ten kovojo Amerika ir vat, Gruzinija liko užnugarį. Pasinaudojo progą, kitaip sakant. Aišku, kyla dabar klausimas, ar Kinija ir Taivanas irgi nesužais lygiai taip pat. It would only be less than 6 years later when Putin would deploy the exact same kinds of tactics that he used against Georgia. Tai vat, istorija gali kartotis taip kaip Gruzinijoje, dabar tikriausiai taip gali vykti ir Ukrainai. Tai vat, tikėkimės, nieko panašaus neįvyks, tikėkimės, Ukraina išliks stipri. Ir gal toks dar vienas dalykas, tikėkimės, kad Kinija nepasinaudos progą, kol Europa kovoja, kad nesugalvotų pasimti Taivano. Ačiū uždėmesį, jeigu norite, kad daugiau tokių vertimų padaryčiau, parašykit kokius video ir tikiuosi kažką naujo sužinojot ir išmokot. Dėkui ir iki.